Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Šita nuotrauka buvo daryta, kaip ir rašo, prieš 6 metus, 2015. Ir tai buvo mano pirmoji treniruotė prieš kelionę dviračiu. Pirmą kelionę dviračiu į Norvegiją. 6 metai. Jo, čia buvo fainai. Kelias iki Šakių. O dabar kažkur Skopje, Makedonijos sostinėje. Lėkėm iki miesto centro, iki senojo turgaus. Eisim taip pat pasidairyti. Šiaip čia nes atvažiavom dėl to, kad mums čia nes liepia atvažiuoti mechanikas. Ir paskui dingo. Dabar nusinčiau nuotraukas, kuo mes čia nes esam, nieko neatsako. Tai dar parašėm, kad kitiems žmonėms, gal kurie žino kontaktų servisų, gal susišaudysim, kur čia nes galim tą jugo pristatyti. Dabar tiesiog biškai pasidairysim po miestą. Ful kostiumėlio, ne? Iš šokis, tai kaip kažkokio Rolls Royce, tai iš jugo. Vėliniškai karšta, Ignelio sakė 38 laipsniai dabar ir tai praėjom porą gatvelių, tai labai labai daug aukso dirbinių, platinos, juodojo aukso, visokio juvelyrikos labai daug, tai matomai senais populiaru, nors kas yra labai keista, kiek tekia būti Europos sostinių, šiaip tokių miesteliuose, tai nieko nesu tiek matęs daug, kad būtų juvelyrika. Bet taip, eksplorint miestą, tai sudėtinga. Va, komanda irgi apskrūdus. Tai čia pavėsit RAM 8, ne? Ar jutiminė? Kaip tau rodė? Irgi RAM 8. Ai. Spėjau plus kiam. Plus kiam, jutiminė. Sėkmės Renaldui. Jisai tenais laksto po miestą. Mes galvom gal kokį pabėgimo kambarį nueit. Renaldas sakė, čia jis gan populiarus, jie ir turi gan tokių gerų, lygdant su visą Europą. Nežinau. O mūsų mechanikas dar neatsako. Vietinė. Pritelė, prausykla, pastatyta jau prieš 600 metų, kaip pasakojo ir pokštavo mūsų laikinas gidas 5 minučių, kad senesnė nei Amerika. Nu, tas tiesa. Pirki brangiausiai nuo Fit Mike'os. Pirk čia gėdau. Su trim Nike'o ženklais. Tu nori. Sakyčiau,
bazėm visom yra pavyzdys, va, kiek turi būti batų. Čia va, žmonės linksminasi. Hello, where are you from, my friend? Lietuvanija. Lietuvanija. Leonas Kaunas. Yes. Football club. Riga. Not football club. Basketball. Basketball. Kiek šiandien prasimušė bazaro pardavėjai? Jūs galvojat, turginiai neuždirba? Va. A, septintas. Oi, neprekiauji, audinę vairuoji. Jo. Ir mersiukais, va. Nu, čia toks jau. Pavargęs. Va, dar prasiplečia turgelis, jau vaisių daržovių skyrius. Taip, sočiai. Ir visur vaisiai ir daržovės. Jokių mėsų. Gal pasimsim kažko. Man ir patinka, kad čia kiekvienas turi, yra arbuzinis, pavyzdžiui, yra kopustinis, yra prieskoninis, visi taip. Savo stichiją turi. Jo, jo. Nu, Ignelio. Perkam 2 kilus trešnių. Kaip? Okay. Rytis sako, įimam. Kone, ja. Žodžiu, perkam 2 kilus trešnių. Rytis sako, imkit 3. Mes sako, aš pusę pats suvalgysiu. Nesuvalgysiu, sako, suvalgysiu. Va, perkam jam atskaliai pusantro kilo. Vien. Jo, challenge. 3, tak vieš. 3, pagina. Just one, one, one. Jam, tai? Perkėjau iš 3 valgysiu. Vienas challenge'as, rytis pusantro kilogramo turi suvalgyti trešnį. Challenge, citma. O šiaip tais visi Balkanai tai arbūziniai yra. Arbūzo šalis. Visur arbūzai, melionai. O, geras skambesys. Padaužai vis tiek nieko nesprant. Vidžiu, kokia pailgi. Stipriai. Na, žodžia. Nori šviežių vaisių daržovių, tai Balkanai is the best. O Lietuvoje citma. O Lietuvoje citma. Grįžom vėl, kur namuose pučia maloniai 20 laipsnių. Žiauriu. Nu, dabar su ryčiu šnekam, sakom, nu dabar šito sezono, turės nekalbant apie šitą visą vasarą, nu visiškai nėra prasmės važiuoti miestus. O dabar apėjom, visi šlapi, sudegę, visiškai jokio kaifo, neįmanoma, tai tiesiog neįmanoma. Turi kažkur sėsti tada į kabinę, kur vidu yra kondicionierius, nu ir viskas, ir sėdė kabinė ir taškai pinigus, ten valgai, geri, ledus, dar kažką. Gali uždėkti. Žinai, kas mano? O įmanoma? Suvalgyti. Suvalgyti. Pusantro kilo. Iki šiandien vakaro. Ar vienu ypu tu sakei? Ne, per šiandien. Per šiandien. Jau. Kur jis yra? Įdėjo šaltu. Bet šiaip mieste, tai... Aišku, mūsų kas dar laukia taip iš miestų, tai laukia Sofija, Bulgarijos sostinė. Ir Bukareštas, Rumunijos sostinė. Tai va, dar tokie du. Aišku, norisi pamatyti tos miestus, bet tik tais vakare, realiai. Tik tais vakare. Bet vakare irgi daug kas užsidarė, tai taip 50-50 pamatai. Diena to judesio yra, bet nu vis tiek, visi dega. Tai taip. Mano naujoji gaiva lenda į trasą. Šį kartą dar užsišaldėm ir leduko. Sunkesnis ar lengvesnis buvo pusantro? Pusantro yra lengvesnis. Ką mūsų šefas pagamino kotletukų su bulvytė ir salotom. Eisim ragauti, tik ką vlogą baigiau montuoti, tai biškai užsivėlinau. Prisiminiau dabar, kai montavau, kai mes užlipom į viršūnę. Ir tada tai kažkaip mintysi toptelio. Palyginti, kaip būdavo džiaugsmas užkopiant į ugnikalnius ant viršūnės ir kaip čia nais, tai žiaurų skirtumas. Nesau. O dabar dar sukontaktavom, dar gavom kontaktų iš Liudmilos, tai ačiū Liudmilai. Liudmila davė kontakto vieno žmogaus, kuris turi kontaktą mechanikos, su mechanikos susirašėm, tiksliau turim dabar jau konkrečiai kontaktą mechaniko, nes šiandien taip ir nepavyko normaliai. Ir turim vietą garažo.
toksai garažinis, tai gal apsims sutvarkyti, sakė, rytoj atvažiuoti 8 ryto pas mechaniką. O kur mes prieš tai, kaip ir šiandien turėjome kontaktą, tai pasirodo, tas žmogus nebuvo mechanikas. Tiesiog irgi žmogus, kur tipo turėtų ryšių. Tai žodžiu, toks sviestas sviestuota, bet nu, rytoj gal kažkas įvyks. Būtų gerai pasitvarkyti. Uuu, vaikeli. Šiltnamiukas. Visiškas. Visiškas. Nu jo. Hebra niekur neina. Šiaip biškį tingiu. Nusipirkau bilietus. Tiksliau, biletą. Žiauris nebuvau. Mano tavo koncertas bus šiandien, matau, rugpjūčio 19, iš karto griebiau. Nes dažniausiai, kai mano tavas koncertuoja kokią vasarą, tai aš keliauju. Dabar va puikiai proga. Tai bus super. Pačilinsiu su gera muzika. Ką reikės apvalgyti? Kažkaip nesiseka ryčiui suvalgyti visų trešnių per parą. Ne per parą, per dieną. Tai kaip su tam trešniam? Panašu, kad pralaimėjai? Dar nesibaigė mano. Kada baigsis? 2 minučių liko, senukai. Tai aš nesakiau, kad jau. Bet man jaučiu toks teks laidą, kal ne 6%. Manau, batai viso jau ryčiai. Nebejo. Žvėris atkūto. Buvo pertraukėlė. Pamiršai, manau, net. Ne, aš reikia kom. Prie stalo. Gerai reikalam. Rytis pradėjo montuot į naktį. Nu, tai ką, šiandien va tiek, va pasibuom. Rytoj 8 valandą bandysim varyti servisiuką. Reikės dar nusipirkti magnetukų. Tada dar biškį kanjono. Nu, aišku, neaišku, kiek automobilį tvarkys laiko, ar greitai, ar negreitai. Sunku pasakyti. Ir tada jau trauksim link Bulgarijos. Bus mūsų, jei neklystų, 6 valstybė. Jo, tai tai va, Makedonija, bet kaip ir sakiau, karščiai, tai visiškai nėra kaifo laksyti po tą miestą. Noris kaip tik daugiau gamtoj, nes vis tiek, nu, biškį vėsiau yra. Aišku, dar norim padaryti keltą siuntinukų, susiųsk pigiau iš kokio va kito miesto, nes turim galimybę. Ir šiaip visos kelionės metu yra nuolaidos kodas Aurimas 15, tai jeigu naudojate siūs pigiau, tai žinokit, kad galite siūs truputį dar pigiau. Mums tiesiog nelabai pavyksta šito dalyko išnaudoti, nes mes pastovi judam, o kad išsiųsti, tai mums reikia, nu, bent taip 2 paras pabūti vietoj ir iš mūsų adreso, kur jis paims ir atsiūs į kitą. Bet mes visą dažniausiai nesuspėjom taip, nes būtų visai fainai gal kokį konkursą padaryti ir dovanų vasikėjimą atsiųsti kažką va iš miesto, ar tai magnetuką, ar marškinėlius. Bet tiesiog nespėjom taip susisukti, kad pasvert, supakuot, atspausdinti adresus ir panašiai, kitą dieną sulaukti kurjerio, biškį užtrunka. Tai taip, matysim, kaip čia pasiseks. Tą dar kodelį išnaudoti. Nu, jei ne, tai po kelionės, bet kodas tai galioja tik tais kelionės metu. Aurimas 15, tai turėkit mintį, gal kažkas va daugiau siunčiasi, tai tikrai panaudosit. Ir galima naudoti pakartotiną kiekį. Tai tiek žinių. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Susitiksime rytoj. Čiau.